So, welcome everybody, Sveiki atvykę. and thank you, Ilanta, for translating for us today. Yes, Simas is sick. She's sick. Did you say something Lithuanian or English? No, I'm telling what Simas, he is sick a little bit. Oh, okay, okay. I hope it will be okay. Then I will have a short meeting. It's okay. So we start as usual with just like guided meditation and enlightenment activation for those who wants to. Pradedam kaip visą laiką su nieko darymo meditacija ir nušvitimo aktyvacija. So we just sit here comfortably with closed eyes. Tiesiog sėdim komfortiškai ir užsimerkiam. Just landing here now. Tiesiog esame čia. We're just allowing this moment to be as it is. Ir leidžiame tą momentui būti tokiu, koks jis yra. Whatever is rising and falling here, we just Kad ir leave it alone. kas čia įvyktų, viską paliekame. Noticing how things are rising and falling. Ateina mintis, jos praeina. I'm not giving attention to anything specific. Specialiai į nieką nesigilinam. The attention is jumping from one thing to another anyway. Dėmesys šokinėja nuo vieno dalyko iki kito visą laiką. What we can call natural attention. Mes galim tai vadinti natūraliu dėmesiu. This system is alert. Jisai tiesiog yra toksai gyvas. So protect ourselves, so to speak. Jis tarsi apsauga, galima sakyti. This attention we can't do anything about. Ir su šitu dėmesiu mes nieko negalim padaryti. New sound is coming from the outside and the attention goes naturally there. Jeigu jūs girdite garsus iš išorės, tai dėmesys automatiškai eina tenai. But we don't consciously put the attention on anything specific. Ir mes nesąmoningai nukreipiam dėmesį į tos dalykus. We just allow the moment to be as it is. Dabar mes leidžiame momentui būti tokiu, koks jis yra. Whatever happens. Kad ir kas atsitiktų. Not pushing anything away. Nieko nenustumėm. Even thoughts are allowed to be here. Čia leidžiama būti net mintim. We don't push away any thoughts. Mes nenustumėm nei vienos minties. We don't try to make them quiet. Ir mes nebandom būti tylų. We don't do anything about them. Mes iš vis nieko nedarom su mintim. Noticing them, of course. Mes tiesiog jas pastebim. But not interested in them. Bet jomis nesidomim. Not interested in anything else, in anything at all for the moment. Mes šiuo metu iš vis nieko nesidomim. Just allowing this moment to be as it is. Tiesiog leidžiame šitą momentui būti tokiu, koks jis yra. And doing absolutely nothing. Ir visiškai nieko nedarom. And then this enlightenment activation will start soon. Ir nušvitimo aktyvacija tuoj prasidės.
We can take 1 or 2 minutes to come out of meditation. 1 ar 2 minutės išeiti iš meditacijos. So the topic today is quite small. Šiandienos topikas labai mažas, I mean short, trumpas, but it's quite important. bet labai svarbus. Because even if we understand that enlightenment has nothing to do with thinking, Jeigu mes nesuprantam, kad kas liečia nušvitimą, tai nėra ką daryti čia su mąstymu, we still think a lot about enlightenment, mes vis tiek mąstome apie tą nušvitimą. grabbing attention all the time. What is this enlightenment? Visą laiką užvaldo mūsų dėmesį, kas yra tas nušvitimas. So instead of running around and getting more and more confused in the head, Ir gaunasi, kad mes sukame vis ratus ir vis daugiau esame sutrikę mūsų galvoje. it can be good to just clarify some main concepts. Vietoj to mums reikia pasižiūrėti čia pagrindinę koncepciją, By what usually brings confusion. kas kaip taisyklė tą sumišimą ir duoda. This is the idea about truth on one side and reality on the other side. Čia yra apie tai, kad vienoje pusėje tarsi yra tiesa, o kitoje realybė. Is the truth the same as reality? Ar tiesa yra tas pats, kas ir realybė? How is it? Kaip tai yra? No, they are not the same. Ne, tai yra tas pats. They can become as some kind of surprise for some people. Bet kai kuriems žmonėms gali būti nustebimas. A reality is defined as what is. Realybė tai yra, kai tu supranti, randi, kas yra iš tikrųjų. What is arising in the moment? Kas yra šiame momente. What's arising in the moment is real in that sense. Bet kas yra šiame momente, tai yra tikra. We cannot deny the suffering feeling. Jūs negalite nuneigti, kad yra kančios momentas. It's real because it's here. Jis yra tikras, nes jis yra jau čia. We can't deny the thoughts coming. Mes negalim nuneigti, kad yra mintis. They are real because they are here. Jos yra realios, nes jos jau čia yra. To say that they are illusion is to miss the point. Jeigu mes pasakysim, kad tai yra iliuzija, tai jau bus kažkas ne taip. When we talk about illusions, Kai mes kalbam apie iliuzijas, we are talking about the interpretation of what is coming here. mes turime omeny apie interpretacijas, kas ateina čia. The thinking about it. Tai yra mąstymas apie tai. That is the journey that we do here. What is, sorry? What? This is the discoveries that we are trying to do here. Tai yra atradimas, kurį mes čia dabar žadame padaryti. To find out how is it really. Mes turime atrasti, kaip yra iš tikrųjų. The fear which is arising. Baimė, kuri atsitinka. Life is a very dangerous place. O gyvenimas yra labai pavojinga vieta. It's a thought. Tai yra tik tai mintis. And a feeling. Ir jausmas. And maybe even a body sensation. Ir gali būti pojūčiai kūne. And maybe also seems to trigger other destructive beliefs about ourselves and others. O taip pat gali sukelti negatyvius įsitikinimus ir apie kitus žmones. But it's based on the idea that life is a dangerous place. Ir visa tai gali būti paremta, kad gyvenimas yra pavojinga vieta. This is what we do here. You're questioning our beliefs about life. Ką mes čia darome, mes kvestionuojame savo įsitikinimus apie gyvenimą. And ask us a question, is it so that life is a dangerous place? For instance, it can be many things. Na, pavyzdžiui, mes galime paklausti, ar iš tikrųjų gyvenimas yra ta pavojinga vieta.
I'm not good enough, and so on. Arba aš esu nepakankamai geras ir I taip have to fix my life. Aš turiu pataisyti savo gyvenimą. All these thoughts are real in the sense Visos šitos mintis tarsi kaip jos yra tikros, because they're coming here. todėl kad jos jau yra čia. If you remember the metaphor of the ocean and the waves, Jeigu jūs atsimenat tą metaforą okeanas ir bangos, the ocean is all there is, okeanas yra tai, kas jau yra. and you are the ocean. Ir tu esi tas okeanas. And the ocean shows itself as waves, Ir okeanas save rodo kaip bangas. not in waves, as waves. Jis nėra bangose, jisai rodo kaip bangas, jis yra Say- kaip bangos. So if reality is one, Taigi realybė yra viena and it is ir tai yra one ocean, vienas okeanas, showing us something which seems to be many. kuris save rodo taip, tarsi atrodytų, kad tai yra daug. It has to be responsible for everything arising. Ir čia yra atsakingas už tai, kas kyla, už viską, kas kyla. Because there is only the ocean. Todėl, kad yra tik okeanas. So even ignorant thoughts are arising. Ir jeigu sukyla tos ignorinės mintis, jeigu sukyla, As a wave. kaip bangos. So reality is showing itself as everything which is arising. Ir realybė rodo viską, kas čia yra, kas įvyksta. It's showing itself as a suffering feeling. Taip pat jinai gali rodytis kaip kančios jausmas, Showing itself as fear, taip pat kaip baimė, anger. pyktis. This is reality. Tai yra realybė. That which is coming inside us, so to speak. Galima pasakyti tai, kas su mumise sukyla viduje. So reality is showing itself as suffering. Ir realybė save rodo kaip kančią. That is what Astavakra says in Astavakra Gita. Apie tai kalba Aštavakra Gita. I am the suffering too. Aš esu kančioje taip pat. What is truth then? Tai kas tada yra tiesa? Well, truth is something else. Tiesa yra kažkas kita? And that is to find out tą reikia atrasti. what is true in all these things which are arising. Kas yra tiesa visose tuose dalykuose, kurie ateina? The thought about there is a person responsible, me, is arising. Čia ateina mintis apie asmeninį aš, kuris pasirodo. That is one way of the ocean. Čia yra viena okeano banga, But it's not true. bet tai nėra tiesa. The content of the thought is not true. Šitas turinys, šitos bangos nėra tiesa. The task we have Tas dalykas is to find out what is arising is really true. yra surasti, kad tai, kas ateina, kas atsitinka, kas yra tiesa. Everything is real but not true. Viskas yra realu, bet netiesa. So by questioning our beliefs, we find Taigi mes randame kvestionuotus įsitikinimus, we don't see any responsible me when we look. bet mes kai pasižiūrime, čia nematome atsakingo aš. We don't see any responsible person in the story. Ir mes nematome atsakingos asmens toje istorijoje. We don't even see a story. Mes iš tikrųjų net nematom net istorijos. It seems to be a mental construction when we look closer. Kai mes pasižiūrime iš arčiau, mes pamatome, kad tai yra tik mentali konstrukcija. We don't even see a physical world outside. Mes net nematome fizinio pasaulio išorėje. It's also some kind of belief that you believe to be true. Tai irgi yra tarsi toks įsitikinimas, kuris turėtų būti tiesa. We don't even see a physical body. Nes jeigu mes ir nematome fizinio kūno, If we look closer, dar pasižiūrim iš arčiau, we find out it's just some kind of bunch of experiences coming together. mes tiesiog randame tokius fondukus visokiausių potyrių, patirčių. So the thinking is making an interpretation of everything which is coming Mąstymas interpretuoja viską, kas tik tai vyksta. and creates a story and the physical world outside and suffering, and I will not get it. Ir kuria visokias istorijas, kad aš čia ir kenčiu, ir kažko negaunu. This is all waves of the ocean.
Ir visa tai yra tik okeano bangos. And our task here is to find out what is true. Ir dabar dalykas yra tas, kad reikia atrasti, kas iš tikrųjų yra tiesa. And what we have been doing and we are doing here and individual sessions Ir ką mes darome čia ir individualiuose sesijose. is to just question these beliefs Tiesiog mes pašinuojame tuos įsitikinimus. and see that there is no story. Ir žiūrime, matome, kad čia nėra jokios There istorijos. is no responsible me, Čia nėra atsakingo aš. and so on and so on. Taigi, toliau. And find out what is here then. Ir tada ką mes čia turim surasti, kas yra iš tikrųjų. Well, we are not gone, Taigi, mes we are here, esame čia. living, existing, Gyvenam ir egzistuojam. being here, Mes esame čia. vibrating existence, you could say, Galima pasakyti, vibruojanti egzistencija. totally untouched by what happens in the story. Totaliai nepaliesta to, kas vyksta It istorijoje. is seen there is no story. Ir yra matoma, kad nėra ir istorijos. I'm just total, pure love. Aš esu tiesiog grynas meilė. One being Viena būtis, in total bliss. totali palaima. Not actually in total bliss, as total bliss. Ne totalioje palaimoje, bet kaip totali palaima. In realizing Ir suvokiu, that I am the ocean kad aš esu okeanas. and the story too. Ir istorija taip pat. Ocean showing itself as seemingly untrue thoughts. Okeanas pasirodo tarsi netikros mintis, which triggers emotions, kurios sutrigina emocijas tension in the so-called body, ir fiziniam kūne pojūčius and other destructive beliefs. ir kitus negatyvius įsitikinimus. Emotions which is creating other thoughts, Emocijos, kurios sukuria kitas mintis and so on. ir taip toliau. It's still the ocean showing itself as different waves. Bet vis dar okeanas rodo save kaip skirtingas bangas. But still the ocean. Bet jis vis dar yra okeanas. An ocean which is, so to speak, characterized by being one, Okeanas, kuris kaip ir yra vienas. by being total bliss and total love. Ir jis yra totali palaima ir totali meilė. So reality and truth is not the same. Taigi realybė ir tiesa nėra viena. This concept of Maya or illusion has been quite misunderstood. Šita koncepcija ar maja ar iliuzija yra nesuprasta. What is coming here, all the experiences are of course real. Bet visos patirtis, kurios ateina čia, jos yra realios, As phenomena. kaip fenomenai. But the belief that there are something which is outside there, that we But experiencing, that is not true. Bet tas tikėjimas į tai, kad mes jas patiriam va ten kažkur išorėje, tai nėra tiesa. The belief that there's someone here who can be in danger is not true. Ir įsitikinimas, kad čia yra kažkas, kas gali būti pavojuje, irgi nėra tiesa. But it's still real Bet vis dar tai As- yra as a- realu, as a thought. kaip mintis. And of course, this seeing Ir žinoma, šitas matymas, how it really is kaip yra iš tikrųjų, is also a wave of the ocean. taip pat yra okeano banga. There's no one discovering anything. Čia niekas nieko neatranda. It's just a discovery being made. Čia tas atradimas tiesiog jis tai jau It's yra. It's just a yeah, this is how it is, of course. Va kaip yra, va, žinoma. Sometimes called a shift in consciousness or something. Kartais tai galima pavadinti tokiu posūkiu sąmonėje. But it's not anyone doing that. Bet šito iš tikrųjų niekas nedaro. It's just a new wave coming. Tai tiesiog ateina nauja banga, galima sakyti. The one reality showing itself as that. Ir viena realybė pasirodo kaip tai. So it comes or not. Tai, jinai ateis ar ne? So we can just relax. Mes galime tiesiog atsipalaiduoti. What we can, so to speak, we can do
ką mes galime taip sakant padaryti, is create an environment by the non-doing meditation to be open for this reality to show itself. sukurti aplinką su nieko darymo meditacija, tai realybei tarsi pasirodyti, The truth of the reality. tai tiesai tos realybės pasirodyti. And then to question our beliefs. Ir tada kvestionuoti savo įsitikinimus. And to just investigate without teaching, without theory. Ir tarsi nagrinėti visą tai mokymą be teorijos. And that to find out what is actually true or not true. Ir surasti, kas iš tikrųjų yra tiesa, o kas ne. Yes, stop believing the things which are not true. Ir, sorry, don't believe or believe. Yes, stop believing what is not true. Stop. Ir nustoti tikėti mintis, kurios nėra tiesa. But not by discussing with the thinking mind. Be to, Not debating the be to thinking mind. nagrinėjimo, kas Yeah. yra tas protas. We never go to thinking. Mes neiname mąstymą. We will never win that battle. Mes niekada šito mūšio nelaimėtumėm. The belief system is so tight and so rigid. Belief? No, the belief system. Belief, sorry. Įsitikinimo sistema yra labai tokia pavargusi. So we just leave it. Mes visą tai paliekame. And instead ask ourselves, how would it be if I don't believe it? Geriau paklausti savęs, kaip tai būtų, jeigu aš visą tai netikėčiau. We don't replace one thought with another thought. Mes nepakeičiam vienos minties kitą mintimi. We just ask how it experience in this moment. Mes tiesiog klausime, kokia yra patirtis šiame momente. If I don't believe this particular thought that we are working with in the moment. Jeigu aš netikiu į tą būtent mintį, su kuria mes dirbame momente. And then something is happening. Ir tada kažkas įvyksta. Something is opening up. Kažkas atsiveria. Oh, but this state is much better. O, mano būsena pasidarė žymiai geresnė. But maybe I should go back to the old thought instead. Bet gal vis dėlto aš turiu sugrįžti prie senos minties. I never heard that option from you, actually, to be honest. Būti sąžiningu niekada negirdėjau iš jūsų tokios galimybės. You all want to be in the new state. Jūs norite būti naujoje tame, ką jūs jaučiate, būtis tą. It's not about finding something new or searching for something new. Čia nėra tai, kad kažką atrasti naujo arba ieškoti naujo. It's just not believing the things that we have believed to be true. Čia tiesiog yra tai, kai mes netikime į tas mintis, kurios mums atrodytų kaip ir tiesa. Of course, there's no one believing it. Na, iš tikrųjų, čia nėra ir to, kas galėtų patikėti tai. It's just believe it to be true. Čia tiesiog yra tikėjimas, kad tai gali būti tiesa. But it's just a way of talking about it. Čia tiesiog yra toks būdas apie tai kalbėti dabar. Okay. Gerai. It's good. For some people have confusion about this. That's why we use this, pick this topic for today. Kai kuriems žmonėms tai yra toks biškį nesusipratimas, kodėl aš šitą topiką dabar jums sakau. Temą. Hopefully it's more clear now. Aš tikiuosi dabar kažkam pasidarė aiškiau. Or maybe even more confusing, I don't know. O gal ir dar labiau neaišku pasidarė. So now you have a chance to protest or discuss it if you want to. Taigi dabar jūs turite šansą protestuoti arba kažką išsiaiškinti. Of course, we're not interested in thinking really. Žinoma, mes iš tikrųjų nesidėme mąstymo. Or some kind of theory. Ar kažkokia teorija? Non-dual theory or something. Kažkokia dualė teorija. But it's good to have the questions answered. Bet geriau, kad būtų klausimai visi atsakyti. If they keep coming back. Jeigu jie vis sugrįžta atgal. And grabbing our attention. Ir apima mūsų dėmesį. Then it's better to have them answered. Tada jau geriau gauti atsakymą. Krister, we could say that everything what we getting by mind and from mind is not real, it's fantasy.
Yeah, you can translate it yourself, the question. Aš čia paklausiau, galima taip pasakyti trumpai, kad viskas, kas yra iš proto, jau yra fantazija, netiesa. If we define the mind as thinking mind, Jeigu jūs turite omeny kaip mąstantį protą, because mind can be defined in so many ways. nes protas gali būti suprastas įvairiais būdais, But if we limit ourselves to the mind as a thinking mind, bet jeigu mes čia kalbame apie protą kaip mąstantį the, protą, what is coming is real. kas ateina yra tiesa. It doesn't mean it is true as a statement. Bet tai nereiškia, kad tai yra tiesa kaip teiginys. There is a responsible me. Tai yra atsakingas aš, That is a thought coming. ateina tokia mintis. And that is real. Tai yra tiesa. It is the ocean showing itself as that wave, that thought. Okeanas tave rodo kaip šitą mintį. But then there is another thought coming. Bet tada ateina kita mintis, This is true, o tai yra tiesa, jinai and sako. this is not true. O iš tikrųjų tai yra netiesa. So all thoughts are true or real, but they are not true. All of them. Visos mintis yra ir jos yra tikrovė, bet jos nėra tiesa. We can go deeper Mes galime eiti giliau and question, is there any thoughts which are true? ir galime paklausti, ar iš vis kokia nors mintis I'm yra not, tiesa. we're not talking about practical or creative thoughts. We're talking about propositions, something which is saying some statements. Mes čia kalbame apie tai, kas yra pasakyta, kažkokius pasakymus turime omenyje. Not really. Ne, iš tikrųjų nėra tiesa. But what we're talking about here, Bet va, mes apie ką čia kalbame. I'm using statements all the time. Aš naudoju visus tuos sakinius, It's tuos just a way, tuos teiginius visą laiką. it's just a way of pedagogically talk about it. Čia yra tiesiog toks būdas pedagogiškai perduoti kažką. But thoughts are based on polarities. Bet mintis yra tarsi pagrindą turi, kaip poliariškumą turi. Black and white, warm and cold, and so Juoda, on. balta, moteris, vyras, Oneness, duality, vienis ir dualumas. but they are nothing which is the word oneness Ir vienis, presupposes that there is something which is not one. galim įsivaizduoti, kad kažkas yra ne vienas, But in reality, there is not. bet taip nėra. Everything is yes, oneness is a quality of reality. Vienis yra savybė realybė. So by just saying something, Kad kai mes kažką pasakom, we're saying this is the opposite, is not true. mes when we saying something is opposite is not Yeah, true. the thinking mind is based on duality, Mąstantis protas remiasi dualumu, but reality is one. bet realybė yra viena. So we can never actually talk about it. Kaip taisyklė mes apie tai negalim kalbėti. When they open the mouth, it's ignorance coming out. Kai tik mes atidarom burną, neišmintis iš karto atsiranda. The best way to be in silence. Todėl geriausias būdas yra būti tyloje. So I will begin now. Taigi pradedam dabar. I'm just joking with you. Aš tiesiog čia juokauju. Maybe it will happen one day. Gal vieną dieną tai ir atsitiks. But as long as people want to talk about enlightenment, Kiek ilgai žmonės nori kalbėti apie nušvitimą, want to be guided to freedom, jie nori būti vedami į laisvę, wants to clarify concept around freedom, nori išsiaiškinti visas koncepcijas tos laisvės, wants to have instructions how to meditate and so on. nori turėti instrukcijas, kaip medituoti ir taip toliau, We have to use language. mes turime naudoti kalbą. Although we know that language is dualistic in nature. Arba mes turime žinoti va tą visą kalbą, jinai turi dualistinę prigimtį. But the true reality, the truth is that reality is one. Bet tiesa ir realybė yra viena. Maybe it's more of a advanced course. What course, sorry? Advanced course. Gal čia yra daugiau pažengusių kursą. But the Christian mystics, for instance, they have been talking about this all the time. Krikščionių mistikai apie tai buvo kalbėjo visą laiką. It's indescribable, they say. Tai yra parašyta, išaiškinta.
Reality is one. Realybė yra viena. God is one. Dievas vienas. And this divine presence is showing itself as what is. Ir tas dieviškumas, kuris save parodo, kaip viskas yra dabar, It becomes paradoxes. tai gali tapti paradoksu. Not because it is a real paradox. Ne todėl, kad iš tikrųjų yra paradoksas tikras. The enlightened state is not a paradox. Nušvietimo būsenoje nėra paradoksas. The paradox is only existing in the thinking. Paradoksas egzistuoja tik tai mąstyme. That something is one and at the same time showing itself as many. I mean, it's totally ridiculous. Čia apie tai, kad kažkas yra viena, bet iš tikrųjų save išreiškia daugybė ir tarsi viskas atrodo labai keistai. So many mystics are talking about this for all traditions, actually. Iš tikrųjų visos senos tradicijos, daugybė mistikų kalba apie tai. They call it in English word ineffable. Anglų kalboj yra toks žodis Indescribable. Nepaaiškinama. So they try to somehow point to it indirectly instead. Pointed instead directly. Yeah, indirectly instead. Indirectly, yes. Yeah. Jie stengiasi parodyti tai tiesiog tiesiogiai. By writing poems about it. Sorry, I didn't get. By writing poems about it. Okay. Yeah. Rašydami poemas apie tai. Or talking about what it is not. Jie kalba apie tai, kas iš tikrųjų nėra. It's not time, not space. Nėra laiko, nėra erdvės. There is no cause effect. Nėra priežasčių, pasekmių. The so-called via negativa, the negative way, saying what it is not. Jie tarsi pasako, ko nėra iš tikrųjų. In the Christian tradition. In the Hindu tradition, they call it neti-neti. Tradicijoje, o indų tradicijoje tai yra neti-neti. So we're trying to use indirect ways, metaphors. Mes tai bandome išreikšti tiesiogiai metaforomis. To somehow cover what we are talking about. Kad mes galėtume kažkaip išsisakyti ir suprasti, ką mes čia kalbame apie ką. We give some kind of direction. Mes tarsi tam duodame, suteikiame kažkokią kryptį. But we cannot never speak about it in literal terms. Bet iš tikrųjų literatūriškose terminuose mes negalime apie tai kalbėti. I'm using the word oneness here. Aš čia naudoju žodį vienis. But I know it's not correct. Bet aš žinau, kad jis yra neteisingas. How can there be oneness? Kaip gali būti vienis? It means there's something which is not one. Tai gali reikšti, kad kažkas yra ir ne vienis. But it is not. Bet taip nėra. So we use it for pedagogic purposes. Taigi mes šitus žodžius naudojame tokiam pedagogiškiam tikslam. So good to not take everything literally. Yra gerai viską suprasti literatūriškai. Any comment? Any question? Ar yra kažkokių komentarų ar klausimų? Was it an answer to your question, Jolanta, by the way? I don't know. Okay. I can't think now. Okay. That is a good sign. I understand nothing anyway. I'm just trying to understand what you Oh, you don't think now? Let's continue that way. Jisai klausė, ar aš atsakiau tavo klausimą, sakau, aš nieko negirdžiu, nieko nesuprantu, tik stengiuosi suprasti, ką tu sakai ir viskas. Jis sako, tau labai gerai sekasi, tęsk ir toliau. When Eckhart Tolle met this Zen master, Zen master said, enlightenment is not thinking. Vienas Eckhart Tolle pasakė, kad vienas išreiškė žmogus, kad nušvitimas nėra mąstymas. And then Eckhart said, oh, now I understand what has happened here. Ir Eckhart Tolle pasakė, dabar aš supratau, kas čia yra. 80% of the thinking is gone. 80% buvo kaip ir dingę. And I'm in shock. Ir aš esu šoke. What is left is just practical and creative thinking. O tai, kas liko, tai liko tik kūrybinės ir praktiškos mintis. We don't believe practical or creative thoughts. We don't believe? We don't believe them. Mes netikime į tas praktiškas mintis. They're just practical. Jos tiesiog yra praktiškos. They're not true or false. Jie nėra melas ar tiesa. So the enlightened state is 80% is gone. All the philosophical thinking, all the psychological thinking is gone.
Nušvitimas, tai kaip visa psichologija ir visi kiti tie mąstymai, 80% jie yra pasibaigę, jų nebėra. It's just pure being shining. Viskas, kas yra, tai grina būtis šviečia. So we see each other tomorrow. Taigi mes pasimatysime rytoj, For those who want. tie, kas norite. And if you have any Turkish friends, Jeigu jūs turite Turkijai draugų, you can invite them too. jūs galite juos pakviesti taip pat. Because it's going to be a Turkish translation tomorrow. Todėl, kad rytoj bus į turkų kalbą versta. Okay, see you everybody. We can end with a few minutes of silence. Mes galim pabaigti šitą susitikimą keletą minučių tyloje. Thank you very much. Ačiū labai.